Užupio televizijos gerų žinių redakcija praneša, kad nuo šiol startuoja su nauja rubrika Geros naujienos. Štai šiandien turime tokias naujienas. Svečius iš Rygos. Kas gero atsitiko šiandieną? Labas. Labas. Nice thing is, we were coming from Riga with this bike. And what I felt is that in Vilnius there are not that many of that bikes. And so many people were smiling when they saw us riding. We don't have brakes, so all the time was like, wow, where can we go? And lots of people were like, wow, nice. So, nice day. I think we met lots of people smile. Super, jūs turėjote daug šypsenų, labai gražu gatvės. Mm-hmm. Kokie tavo įspūdžiai? Man diena bija lieliski, mes pamodāmies no rīta. Tad bija saule, saulains laiks, pēc tam bija lietus, pēc tam bija krusa, grat, un pēc tam bija sniegs. Un tagad atkal ir saule un izskatās, ka drīz atkal būs lietus. Tā ka mainīgi apstākļi mums ir ļoti jautri. Tai kimba šiandieną? Kas kimba? Ne, čia lašiša jauna. Paleisit? Gero žinio. Taigi, savo gerasias naujienas galite siūsti Užupio televizija vienas žodis @gmail.com. Kiekvienas iš jūsų galite būti operatorius, pranešėjas, reporteris, tad siūskite mums savo naujienas. Operatorius Alius, reporteris Olvyga, gerų žinių redakcija Užupis.